kada man būdavo 7 ar 8 metai, mano tėtis, kada nuvažiuodavau į pašaltinį pas senelį, visuomet mane vedžiodavosi po laukus ir mokė, kaip rinkti vaistažolės, kaip auginti vaistažolės, kaip jas džiovinti. Ir aš kiekvienais metais, kada atvažiuodavau pas jį padėti jam, jis sakydavo gerai arba negerai. Taip pat įvedęs kažkokią tai akmenuką, sako, tu pasilenk, pačiupinėk, pasižiūrėk. Juk jame yra, sako, gyvybė. Sako, jame yra gyvybė. Sako, turi pajausti, kad jame gyvybė. Sako, palaikyk kurį laiką. Ir tą gyvybę tu pajausi visų savo kūnų, visą savo esybę, visą savo asmę. Taip pat, jeigu, sako, tu eini pro kažkokį tai medį, tu matai, kad medžio šakos išraikytos, o negražiai tai sėkmingai išaugusios į vieną arba į vieną arba į daugelį pusių vienodai, sako, žinau, kad čia kažkas tai, sako, padarė negerai, suteikė tokį, kažkokią tai kitokią energiją, jisai išsiraitė. Jis sako, tau reikės labai labai nedaug pridėti, kad, sako, tu gautum kažkokį tai portretą. Atsimink, tai yra kažkokios tai gyvybės, kažkokio tai žmogaus atvaizdas. Tai gali būti, sako, pomirtinio žmogaus atvaizdas, bet, sako, jisai gyvas. Jeigu tu praeisi, visuomet praeidamas paglostik. Tiesiog pagalvok. Galbūt sakydamas, tu kelme, juk sakyčiau, tu juk gyvas, tu suteiki man džiaugsmą, šilumą, skleidė aplinką šilumą. O mesgi džiaugdamiesi tave glostom, mylim ir galvojam, kaip gera būtų mums kartu. O čia kelmo sudedamoji dalis. Viena dalis atskilo, pasiliko tik va šitą, kad jos neišmetus, panaudojus jos tos iškilimus ir įdubimus, gavosi tai, kad tam tikros figūros. Ir einant pro šalį tų figūrų, vis tiek jos veikia kiekvieną žmogų. Tuo labiau, jeigu ilgesnį laiką būna, tai žmogų dar labiau veikia. Kuo ilgiau saulės spinduliuose būna, kiekvienas daiktas išilės, jisai veikia tiek vasarą, tiek žiemą, tiek naktį. Ir sakykime, nakties metu, kada visiškai čia tamsu būna, einant va šito, niekada neužkliūsi nei už šito, nei už šito, nes juos šildo. Pajauti tą šilumą ir pajauti tą malonumą, kurį tu jauti, kada esi ir dienos metu. Ir vaikštamas po mišką, ieškodamas kažkokių tai išvartų ar dar kažką, žiūriu, guli šaknies dalis, pačiupinėjęs, kad dar jinai gyva, parsivežiau į namus ir galvodamas tai, kad skylė, augo kitas medis, apglėbęs ją, jinai paliko gyva, o anas medis supuvo. Ir dabar galvojau, kad į tą vat angą, suradęs kitą, būsina įstatyta avinas, tai mano ženklas, bus įstatyta ir ten visai žiūri ir saugo tą vietą. Keletas dienų bus padarytas jisai. Ir užmatuotas yra viskas padaryta. Jisai diktuoja, ką jis norėtų, ką nori, kad tu išreikštum jame. Ir kada tu pagauni tą mintį, sakykim, tą kelmo judėsi, tu išreiški tai, ką jisai nori, kad tu išreikštum jame. Tai jisai žymiai gyviau pulsuoja. Ir tu žymiai jautriau ir maloniau žiūrisi. Ir žiūrisi jisai geriau. Tai čia pirmoji mano darbastalė, kada pradėjau škalinėti gyvendamas medžiotojų skersgatvėje, kada iš bendrabučio atsikėliau ten į medžiotojų skersgatvę ir pradėjau ten dirbti.
ir aš jame ant jo kaliau. O paskui, kada galimybė pasidarė didesnė, pasidariau kitus darbastalius iš metalo ir ant viršaus medį. O šitą tiesiog neišmesdamas niekur, taip ir palikau stovėti. Vis ruošiuosi čia va, radęs gražius pagaliukus, kurie kažką tai vaidintų, kad juos sukaišėtų. Ant viršaus tiesiog radau, tiesiog pasiprašė, žiūriu kažkoks tai, na, medžio kažkokia tai nuolauža būlį. Aš ją pasiėmiau, supjausčiau ir atsivežęs padėjau. Padėjau keletą akmenukų aplinkui ir kada dabar žmonių, kurie atvažiuoja pas mane, jausdami turbūt šilumą ir energiją tos vietos, tos teritorijos, arba tų iškalbų skulptūrų, kurios yra, jie palieka užtatą, gal ne užtatą, gal savo šilumos dalelytę, gal kažkokia tai palaimos dalį, kad lyg tai jie perka tą sveikatos dalį, kurią jie turi, bet kad jinai būtų žymiai geresnė. Ir palieka monetą, neturi kokios. Tai mano yra sugalvota tiesiog šitame, iškalti dubenį iš akmens, trupučiuką pridengti ir palikti laisvą vietą, laisvą įėjimą, kad nereikėtų kažkur tai kilnoti, tiesiai įdėti. Kad žmogui, kuris ateis, pats per save prašytų energijos, pats per save gautų ir pats save gydytų. Matosi kelme, tik jis gali tai padaryti, padaryti juose, bet tie kelmai stovi ant energetinios aikštelės. Keletą metų buvo galvojama, kaip ją ir kur padaryti. Sėdint energetinėme aikštelės centre arba šuonuose, sėdint kėdėje arba lotoso pozoje, nuo šaltinio, nuo kriokliuko, eina neigiamų jonų srautai. Ir čia labai iš ryto jaučiasi. Tiesiog matosi, kad ateina kaip ir banga kažkokia tai. Žmogus, būdamas tam tikroje formoje, jisai pajaučia tą energiją visų savo kūnų. Ir jeigu jisai po to dar išsimaudo, jis pagerina savo stovį. O čia lyg tai du angelai sargai praeina, jie praleidžia lyg tai nuvalydami tai, kas pas tave neigiama, jie leidžia tave tą aikštelę, kad tu būtum teigiamas, švarus, šiltas ir energingas. Kad jūs leistum šilumą, meilę ir džiaugsmą. Tai jūsų čia meditacinė aikštelė? Taip. Ir jūs čia kiekvieną dieną medituojate ir ilsitės, kaip jūs čia? Kiekvieną dieną. Atsinešu, kada geras oras, kada tada atsinešu, pasakau šitas kėdutę ir paskaitau kartu ir medituoju joje. Vandens išgerti ir pasėdėti prie jo ir pakalbėti. Nori, nenori, kelmas pat beveik priptoja tai, ką tu norėtum jame išreikšti. Ir nieko tu to negalėsi padaryti. Yra kelmų, kurie ir moteris reiškia, kad yra daugumai visi šitie iškeliavę. Iškeliavę į Žemaitiją.
Ir prie moteris reiškia? Taip, mes moterų. Tai kada atvažiuoja, sakykime, Žemaitijos, atsiveža kelmą, sako, galime per kokią savaitę arba porą padarytum ir iškaltum tai, ką galime iš jo padaryti. Daugiau būna atvežami ažaliniai kelmai. Na, būna įvairių. Ten visą kūną greitą atributiką gali būti. Pažiūri, paskui padarai maketą arba patraižai, ką galėtumės padaryti. Ir parodai žmogui, tada po to tai iškalinėjai. Labai malonus darbas. O čia, čia dar va šitas metas, čia, yra, sakysiu, energijos šaltinis, yra citrinvytis. Čia va jo lapai, o čia jo uogos. Valgomas? Valgomas ir šitas, galima ir šitą, ypatingai ir patel, tenka 3 latelių į stiklinę vandens. Ir energetiškai pilnai dienai būsų pasikrovęs. Tik nereikėtų naudoti hipertonikam ir jeigu labai būtų įtemptas, įsitemptas. Nors skaitome, kad kaip tik nuima įtempą, kada geria arbatą į stilinį žilatą. Sako, aš to nepadarau, sako, aš nejaučiu. Sako, kažko tai trūkumas yra. Net vienas žmogus sakė, aš pravažiavęs pusę kelio, aš turėjau sugrįžti, kad palaikyčiau, sako, už galvos, ir tada važiuočiau toliau. Nors yra kelmas pastatytas ant akmenų, bet matoma, iš tos aplinkos, iš to žiedo, iš saulės rato, jis persiduoda į aplinką, kada žmogus prisiliečia,
tos, ta dalis tos šilumos perina į jį. Ir jisai išeina, įtraudamas rankas, jaučia lygtai savo kaip siūlai kažkokie traudami paskui mane, maina čia į ratuką šitą ir išeina. Tai ši čia pasitinkanti skulptūra jūsų sodyba? Praktiškai taip. Ir pasitinka visus ir išlydi? Ir išlydi. Ir dabar daug metų, va dabar ne kokia, jinai buvo tokia, jinai kaip dėra.